Sveiki, krepšinio mėgėjai. Štai ir vėl mes su jumis susitinkame pirmadieniais. Praėjusią savaitę įvyko Lietuvos krepšinio lygos reguliaraus čempionato 23-asis turas. Iki play-offų liko sužaisti dar 9 rungtynės, jos įvyks šią savaitę, na, o turnyrinėje lentelėje sudedami paskutiniai akcentai ir taškai. Na, o kaip vyko? Jūs praėjęs turas, jūs sužinosite iš mūsų tradicinio video bloko. Trečiadienį Šiauliuose aikštelės šeimininkai ir jų varžovai Klaipėdos Neptūno krepšininkai rungtynes pradėjo padrikai, darė nemažai klaidų ir rezultatas augo iš lėto. Matytam įtakos turėjo ir nuovargis, kurį į sezono pabaigą junta visų komandų žaidėjai. Pirmieji taškus pelno klaipėdiečiai, ima pirmauti, aktyviai žaidžia Neptūno centras Aurelijus Žukauskas, o įdengęs šiaulietis Olegas Bulancevas netrunka užsidirbti 2 pražangas ir Šiaulių treneriai priversti pakeisti Bulancevą. Vietoje į aikštelę įeina Sigitas Birutis ir šis keitimas visiškai pasiteisino. 7 minutę po Mindaugo Žukausko ir Idėjaus Steponavičiaus metimų šiauliečiai jau pirmauja 13-6 ir toliau kovingai žaidžia Sigitas Birutis, bet nelieka skolingi ir klaipėdiečiai. Taikliais metimais atsako Aurelijus Žukauskas, Artūras Jakubauskas, Gintautas Bendžius. Pirmo kelinio vidury 15-13 pirmauja Šiauliai ir toliau 6 minučių vyksta apylygė atkakli kova. Šiauliai vis išsaugo nedidelį 2-4 taškų pranašumą. Tačiau kelinio pabaigoje per paskutinės 4 minutės jiems pavyksta taikliau atakuoti savo varžovų krepšį ir Šiaulių komanda laima pirmą kelinį 40-31. Antrą kelinį sėkmingiau pradėjo šiauliečiai, kurie per 4,5 minutės pelno 6 taškus, tuo tarpu jų varžovai Klaipėdos Neptūno krepšininkai ne vieno. Abiejų komandų žaidėjai žaidžia individualiai, daro daug klaidų ir netaikliai atakuoja. 6 minutę atakuodamas susižeidė ir negalėjo toliau žaisti klaipėdiečių komandos kapitonas Aloizas Vasiliūnas. O tai buvo rimtas Neptūno komandos nuostolis. Antro kelinio vidury Klaipėdos Neptūnui 2 buvo pavykę sumažinti skirtumą. 10 minutę rezultatas buvo 50-41 šiauliečių naudai, o 14 57-50. Bet rungtynių pabaigoje šiauliečiai išsaugojo pranašumą. Tuo metu sėkmingai sužaidė Satyrovas, Giedraitis, Tamkevičius, Birutis ir Šiauliai laimi rungtynės rezultatų 76-60. Profesionalų stilius. Arenose šalia jūsų. Ekranuose prieš jūs.